Sveiki, čia žaismo DNR. Karšta. Aš Agnė ir karščiausios žaidimų pasaulio naujienos. Šiandien laidoje pakalbėsime apie serialus, spalvingą, bet šiek tiek šurmulio internete pasėjusi Rift Light, taip pat papasakosiu apie Minecraft ir World of Tanks hybridą, virtualią realybę, bet pradėkime laidą nuo gerų žinių iš Microsoft stovyklos. Klausiate, apie kokias gi geras žinias kalbu, ogi apie naują ir kol kas tik Xbox One vartotojams prieinamą EA Games biblioteką už gana nedidelį mėnesinį mokestį. Electronic Arts už vakar paskelbė, kad paleidžia naują prenumeratos principų veikiantį servisą Xbox One konsolėms, kurį užsisakiusių konsolių turėtojams nebereiks sukti galvų, kuriam žaidimui išleisti savo lėšas. Servisas pavadinimu EA Access leis už mėnesinį $5 mokestį visiems prenumeratoriams žaisti EA žaidimus be jokių papildomų sąnaudų. Kol kas servisas tik beta stadijoje, tačiau jau dabar paskelbtame sąraše puikuojasi tokie pavadinimai kaip FIFA 14, Madden NFL 25, Peggle 2 ar Battlefield 4. EA Access vartotojai taip pat gaus 10% nuolaidą visiems EA gaminiams, kurie parduodami Xbox Games parduotuvėje. Negana viso to, taip pat paskelbta, kad 5 dienomis anksčiau nei numatyti oficialų žaidimų startai, šio naujo serviso nariai gaus pačiupinėti ir artėjančių žaidimų grandus, tokius kaip NHL 15, FIFA 15, NBA Live 15 ar Dragon's Age Inquisition. Kaip minėjau, kol kas ši paslauga veikia beta stadijoje ir tikimasi, kad betai pasibaigus, siūlomų žaidimų biblioteka irgi išsiplės. Tiesa, verta paminėti, kad tokio pobūdžio idėja nėra visiškai nauja. EA Access pakeičia panašią programą, kuri egzistavo seniau ir vadinosi EA Sports Season Ticket. Ši programa siūlė už $25 mokestį be apribojimų žaisti sportinius EA žaidimus PS3 ir Xbox 360 konsolėms. Ir tai ne vienintelė gera žinia Xbox'ų savininkams. Microsoft savo ruoštų nutarė pagaliau susiimti ir pasiūlyti tikrai įspūdingą Games for Gold paketą. Visi tie, kas turite Xbox 360 ar Xbox One, sukluskite, nes jūsų rugpjūtis bus karštas. Microsoft jau pristatė Games with Gold programą rugpjūčiui, tad visi turintys Xbox Live paskyras gaus pasimėgauti puikiais žaidimais. Jau nuo rugpjūčio pirmosios į savo konsolę galėsite atsisiųsti porą gaivų skraidyklių. Tai Xbox One anonso metu matytas Crimson Dragon ir Strike Suit Hero. Žaidėjai per karščius kankinantys senutę Xbox 360 konsolę irgi neliks pamiršti. Jums skirtų žaidimų sąrašas atsinaujins rugpjūčio 16-ąją, būtent tada galėsite visiškai nemokamai atsisiųsti Motocross Madness ir vieną geriausių tos kartos žaidimų Dishonored. Žinoma, neverta pamiršti, kad jau visai netrukus turi pasirodyti ir PS Plus prenumeratoriams skirta žaidimų sąrašas rugpjūčio mėnesiui, tačiau kol kas tikslių žinių nėra. Internete pilna gandų, bet aš jų neskleisiu. Pagyvensim, pamatysim. Virtualios realybės invazija tokia galinga, kad aš jau neįsivaizduoju naujienų laidos be žinių iš VR pasaulio. Šį kartą papasakosiu apie Cyberth Virtualizer. Cyberth kompanija jau gerus 2 metus krapštosi su Virtualizer projektu, bandydami sukurti, kaip jie patys sako, lengvai naudojamą virtualios realybės prietaisą, leidžiantį po virtualią realybę ne tik pasižvalgyti ar joje pašaudyti, bet ir pasivaikščioti, pastrakalioti ar kitaip pasilinksminti judant skaitmeninėje erdvėje. Na ir po 2 metų darbo su šiuo įtaisu regis pagaliau Cyberth pasiekė tokią stadiją, kad savo kūdikį nori išleisti dienos šviesą. Tam, kad išleidimas būtų sklandus, Cyberth praėjusią savaitę sukūrė savo Kickstarter puslapį, kuriame užsiprašė $250,000, o žaidėjai laikui net neįpusėjus baigė šią sumą kuriems sumesti. Tai kaipgi tas Virtualizer veikia? Kad įėjimas būtų tikroviškas, Virtualizer pagrindas pagamintas iš paprastos mažo sukibumo plokštės. Taigi pasivaikščiojimas virtualioje realybėje tampa kaip pasičiožinėjimas, tačiau kuriai teigia, kad įėjimo autentiškumas atkurtas ypač tikroviškai. Ši plokštė apsupta 3 stulpelių, kurie laiko mobilų žiedą, kurio viduje mes ir būsime. Visa tai padabinta krūvomis sensorių, tad įžengę į virtualų pasaulį galėsime ne tik vaikščioti, bet ir pritūpti ar pašokinėti.
Tiems, kam to negana, Cyberis siūlo dar vieną staigmeną – unikalią vibracijos sistemą, kuri ne tik statiškai drebės, kas kart žaidime sprogus granatai. Virtualizer vibracijos mechanizmas veiks panašiai kaip ir moderniuose pulteliuose, tad įrenginys gebės nustatyti veikėjo ir sprogimo padėtį žaidime, bei ypač tiksliai perteikti sukeltas vibracijas. Štai taip, atrodo, dar visai neseniai virtuali realybė buvo tik mokslinė fantastika, bet štai Oculus, Sony Morpheus, Trinity VR, apie kurį pakalbėjau praėjusioje laidoje, o dabar dar ir tai. Myliu technologijas. Nepabėgant nuo minties apie mokslinę fantastiką, raginu suklusti visus sci-fi gerbėjus. Turiu jums porą įdomių naujienų, pradėkime nuo kultinio Firefly. Jei esate kosminės operos brūkšnelis Westerno Firefly gerbėjai, ko gero prisimenate ir tai, kad vienoje pirmųjų savo laidų anonsavome ir šios juostos motyvais kuriamo žaidimą – Firefly Online. Iš pradžių žaidimas buvo kuriamas iOS ir Android platformoms, vėliau šį sąrašą papildė ir asmeninis kompiuteris. Kilti į kosmosą turėjome jau šią vasarą, tačiau žaidimas buvo nukeltas į 2015-uosius. Ką gausime už papildomą laukimo laiką, ogi patį didžiausią bonusą iš visų įmanomų. Paskelta, kad serialo aktoriai susibėgs dar vienam vaidinimui, tik šį kartą jie skolins savo balsus žaidimo herojams. Nathanas Fillionas, Alanas Tudyk, žavioji Morena Bakarin ir kiti serialo aktoriai įgarsins per metus gerokai patobulinto žaidimo visatos herojus. Žaidime kiekvienas mūsų turėsime savo geldą ir visai kaip melas tiesiog malsimės po kosmosą, ieškodami darbų ir nuotykių. Na, o jei klasika ir kosminės operos nevelka, galbūt sudominsiu jūs žiniomis apie žaidimą paremtą serialų Falling Skies. Šis šviežesnis ir daugeliui suprantamesnis epas pasakoja apie žmonių kovą su žemėn invaziją surengusiais ateiviais ir, žinoma, kitais žmonėmis. Taigi, internetuose jau klajojo žaidimą reklamuojantis filmukas, kurį žiūrėdama kažkodėl negaliu išmesti iš galvos X.com. Antra vertus, erzintis dėl to irgi neverta. Taktinių strategijų mums tikrai nebus per daug, bele tik jos būtų kokybiškos. Falling Skies The Game pasakos apie žmonijos istoriją atsispirdama nuo įvykių, kuriuos matėme trečiajame serialo sezone. Žaisdami valdysime sukilėlių būrį, karšime kailį ateiviams, gelbėsime jūs slepiamus įkaitus ir verbuosime naujokus. Žadama, kad kiekvieno žaidimo veikėjas turės savo įgūdžių medį, o visa turima įranga bus galima tobulinti. Būtent šioje vietoje kuriai turi puikų šansą suteikti savo projektų išskirtinumo, pasiūlydami XCOM kloną, kuriame ryškiausia vaidmenį atliktų žaidėjo gebėjimai kūrybingai panaudoti tai, ką pavyks rasti ateivių nusiauktose žemėse. Žaidimas parduotuvių lentynas pasieks jau visai netrukus rugsėjo 23-ąją. Falling Skies The Game bus išleistas PS3, Xbox 360 konsolėms ir asmeniniam kompiuteriui. Čia naujienos apie serialus nesibaigė. Ar žinote, kaip EA ketina gelbėti Battlefield Hardline? Na taip, nukėlė žaidimą į kitus metus, bet tai dar ne viskas. Visceral Games pareiškė, kad samdosi patyrusius scenaristus, kad kuo įmantriau pateiktų režimą vienam žaidėjui. Prie žaidimų kūrėjų komandos prisijungė Wendy Calhoun, dirbusi su tokiais serialais kaip Nashville ar Justified, o taip pat ir Billas Johnsonas dirbė su tuo pačiu Justified ir pridėjęs pirštą prie politinės dramos The West Wing. Ši porelė prižiūrės vis serial scenaristus ir kartu vystys apšmeišto policininko istoriją. Tokiu būdu, kurie įtikisi pateikti įtikinamą pasakojimą, kurį išgyvendami mes galėsime pabūti tiek policininkais, tiek plėšikais. Manote viskas? Oi ne, nes Hardline bendradarbiavimas su serialus kuriančiai žmonėmis čia nesibaigia. Žaidimo veikėjus garsins aktoriai iš daugelių žinomų kriminalinių juostų – Sons of Anarchy, Kaulai, Skydas ir kitų. Tokios tad vasariškos naujienos apie TV ekranus. Na, bet grįžkime ir prie pačių žaidimų, gal net prie pačių jų šaknų. Pamenate klasikinį Atari Asteroids? Facepan studija paskelbė apie savo naują produktą – Rift Light. Šis naujas gaminys man kažkodėl labai primena Atari klasiką, tačiau viskas šiek tiek kiečiau nei gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio. Pasak šiuo metu mums prieinamos informacijos ir ką galime paskaityti oficialiame kūrėjų dienoraštyje, Rift Light tai arkadinė šaudyklė su lengvais RPG elementais, tokiais kaip herojų lygiai, talentai ir specialūs gebėjimai. Vienas iš Facepunch Studios šulų, Adam Waldridge, taip pat atskleidė, kad projekte mes galėsime pasirinkti vieną iš kelių klasių – šaulių, kerėtojų ir artimos kovos ekspertų. Klasių gebėjimai turint omeny jų pavadinimus kaip ir aiškus, tačiau artimos kovos stilius tokiame žanre
greičiausiai privers ne vieną iš jūsų pakelti antakius. Žinoma, mes duodam kietumo taškų už mėginimą įnešti į arkadą naujų vėjų. Negana to, mums dar žadama ir skirtinga patirtis, kas kart, kai Rift Light žaisime iš naujo. Lygiai ir misijos žaidime bus išmėtyti nenosekliai, tad tie, kurie užsikabliuos, galės ramiai jungti žaidimą dar ir dar, kol šis jiems atsibos. Tiems, kas negali žaisti be draugų, kurie žada ir kooperacinį režimą, kur savo nuotykius vienu metu galės patirti 4 žaidėjų komanda. Na nežinau, viena vertus Rift Light atrodo simpatiškai, tačiau manyje kirba kažkoks keistas jausmas, kad Firepunch Studios per daug neapsisprendė, kokį žaidimą nori kurti. Štai Rust vis dar nepabaigtas, o neseniai skelbėme, kad kūrėjai užsimojo jį perdaryti. Tačiau kalbos apie naujus projektus iš kūrėjų vis netyla ir pasirodo, ne aš viena nerimauju. Vos tik internetai sutvisko spalvingo Rift Light paveiksliukais, pasipylė nepatenkintų žaidėjų skundai. O gal pirma jau pradėtus darbus pabaikit? Taigi visai natūralu, kad Gary Newmanas iš Facepunch Studios nesusiturėjo ir pyktelėjo ant interneto komentatorių užduodamas kelis retorinius klausimus. Ar HBO turėtų kurti tik vieną televizijos programą? Ar Warner Bros. Studio turėtų kurti tik po vieną filmą? Ar mūsų kompanijoje visi turi dirbti tik vieną ir tą patį? Gary taip pat pridėjo, kad šiuo metu Facepunch Studioje kol kas yra ir 3 kiti žaidimų prototipai, kurių dar niekas nematė. Štai taip, na kągi, belieka kūrėjams palinkėti sėkmės, o mums šiek tiek kantrybės. Palauksim. Vis tik Steam tauta ir Rust atsako užverstomis piniginėmis ir Rust ilgą laiką karaliavęs lyderių grupėje, iš jos išlėkė ir ten nebegrįžta. Tvoskintis karštis neturi jokios įtakos Divinity Original Sin šloviai. Steam vartotojai jau kelintą savaitę iš eilės iškelia jį į pirmą vietą, kur kooperatyvinį režimą turintis RPG nebijo nei zombių, nei konkurentų siūlomų išpardavimų. Priminsiu, kad mūsų kanale jau yra daugiau nei 6 valandos gyvo Divinity Original Sin žaismo. Jei įdomu, kas tai per žaidimas, kviečiu pažiūrėti. Antroje ir trečioje geriausiai parduodamų Steam žaidimų pozicijose įsitaisė Dark Souls 2 Seasons Pass ir Skyrim Legendary Edition. Vasara suteikia daugiau laisvo laiko ir Steam tauta akivaizdžiai žino geriausią būdą įskandinti. Steam renkasi kokybiškus, gilius ir dėmesio reikalaujančius RPG. Tuo tarpu Didžiosios Britanijos parduotuvės praneša, kad žaidimų pardavimai ir toliau tendencingai lėtėja, bet ne tiek, kad pardavimų dešimtuko senbuviai iš pirmos vietos išguitų Watch Dogs. Taigi šviesoforus ir jūsų miegamojo webcabus hakinantis Aidenas pelno jau 6. Geriausiai Britanijoje parduodamo žaidimo titulą. Antroje vietoje O Surprise FIFA 14, na o trečioje Minecraft Xbox 360 Edition. Na, o kad jau prakalbau apie Minecraft, turiu naujienų ir tiems, kam patinko šio kultinio hito kūrybinė dalis, tačiau šiaip dažnokai trūksta veiksmo. Ar esate girdėję apie Robocraft? Na, jei ir nesate girdėję, tai tikrai nebūsite pirmi apie jį sužinoję. Portalas Develop praneša, kad į šį nemokamą interneto žaidimą užsiregistravo jau daugiau nei milijoną žaidėjų. Tai labai savotiškas projektas, o jo kūrėjai neslepia, kad šiuo žaidimu įgyvendino vieną savo svajonių, tai yra sukergė 2 superhitus – Minecraft ir World of Tanks. Šiame žaidime mes galime konstruoti įvairiausias kovos mašinas, o vėliau ištestuoti jas mūšyje su kitais žaidėjais. Daugiau apie Robocraft vargu ar ką papasakosiu, esmę matote filmuke. Šis žaidimas dalyvauja Steam Early Access programoje, tad jau nuorodą rasite video aprašyme. Oficialus Robocraft startas numatytas 2015 pradžioje. Taigi taip, pamažu ir priartėjome prie laidos pabaigos. Tačiau prieš eidama prie prizų dalyvų turiu priminti apie mūsų organizuojamą Fireside Gathering. Dabar jau žinome, kad pakortavoti rinksimės ten pat, kur ir visada – Vero Coffee House, Maironio gatvė 7 Kaune. Kaip ir praėjusioje laidoje minėjau, susirinkusių lauks net 2 turnyrai. Vienas – linksmas ir draugiškas – jūra iki kelių, kurio taisyklės rasite renginio nuorodoje video aprašyme. Ir ne toks draugiškas, bet nemažiau linksmas – kvalifikacinis turnyras į Pre-Qualifier by Zotac, apie kurį taip pat galite pasiskaityti paspaudę tą pačią nuorodą. Išsidalinti Blizzard Hearthstone atribu ir visokių mielų žaidimo šmutkių renkamės pusę pirmos, tačiau jei laikas spaudžia, mielai priimsime ir vėluojančius. Į kvalifikacinį turnyrą būtina iš ankstinė registracija, tad nepasididžiuokit ir siūskit savo battle.net vartotojo vardą elektroninio pašto adresu zaismo.dnr@gmail.com.
Na, o dabar daliname pažadėtas dovanas. Protosų valdovo skraistę atiduodu Karoliui Cicėnui. Už tai šį komentarą. Sveikiname. Susisiek su mumis elektroniniu paštu arba Facebook paskyroje. Na, o nelaimėjusių prašome nenusiminti, nes šią savaitę noriu padovanoti Gary's Mod. Tai šiandien jau mano apkalbėto Gary Newman'o darbas, kuris tikrai praturtins bet kurią žaidimų kolekciją. Kaip laimėti? Kaip visada, dovana už komentarą. Šį kartą apdovanosime Facebook komentatorių, tad dabar pat visi bėgame į Žaismo DNR Facebook puslapį, susirandame šias naujienas ant sienos ir komentuojame. Tad tiek, atsisveikinu iki kitos savaitės, neiškepkit.